Blogiausia buvo tai, kad mes žaidėme bijodami pralošti, o klaipėdiečiai žaidė norėdami laimėti. Tai yra du skirtingi dalykai, dvi skirtingos proto pozicijos. Ir stabusina mes buvom 37 minutės varžybose. Jie tik tai mesdavo kokį nors sunkesnį metimą vieną kitą. Ir tai iš karto mums sugražindavo mūsų baimę. Buvo atkarpa, kada mums sekėsi, jiems ne, tada mes sveikai reaguodavom taip, kaip reikia, bet kada jiems sekdavosi, jie pataikė šiandien labai sunkus metimus. Mus praktiškai nužudė du žaidėjai, Anužis ir Stašys. Sumetė tiek tolimus metimus labai sunkius, tiek iš prasiveržimo, per iškeltas didelių žmonių rankas, tokius flauterius sudėtingus. Ir mes neteisingai reagavom į tai. Tai čia buvo blogiausia, kas buvo. Laikėmės žaidimo planą ir norėjom žaisti neskubant, ramiai, daryti ilgas atakas, kad visų pirma ir patys nepavargtume. Ir nenorėjom įsivelti tą greitą Marijampolės žaidimą. Ir ramiai sulošėm. Gerai gavosi, aišku, jiem gal nepavyko pataikyti tų metimų, kuriuos jie norėjo, kuriuos gali pataikyti. Ir ketvirtam kelny apylygus rezultatas buvo ten jau paskui gale rungtynių, tai viską būna. Pavyko, mes sumetėm, jie prametė. Taip gavosi. Dėl to, kad neliko jūsų trijų priekinės linijos žaidėjų, labai sumažėjo rotacija, ar ne? Kaip sekėsi su tuo tvarkytis? Gerai sekėsi. Aš žaidė gerai, va, Mindaugas, Deividas, visi, kas buvo aikštelė, padarė savo darbą ir tiek. Kokios dabar prognozės, ar tų žaidėjų dar galima laukti finalo serijai? Žinokit, tikrai negaliu pasakyti. Šiaip jie visi nori lošti. Tiek Benas pasakė, aš antradienį noriu lošti. Erikas va irgi šiandien važiuojant į varžybas ir aš neėm, sako, aš ruošiuosi žaisti. Viktoras irgi, sako, aš labai noriu lošti. Bet ką pasakys daktarai, nes jiem rimtos problemos sveikatos yra ir nelabai norim rizikuoti už žaidėjų sveikatą. Ir nieks, aišku, nerizikuos. Ir treneris pats sako, kad jeigu daktarai neleis, jie ir nežais. Tikėkime, leis.